Žiemo šarmoj sustokim pagalvoti, kas nuveikta, ko siekta, kaip gyventa, o kaip surasti tą gražiausią žodį, artėjančiai žmogaus ir žemės šventėje. Pasveikinkim vieni kitus, juk tai daryti šitaip lengva. Mūsų sukurti kalėdiniai atvirukai, nieko nekainuojantis, bet labai brangus prisiminimas, kurį galėtume palikti artimam žmogui, kad kada nors jis mus taip pat su meile prisimintų. Sukurkime kalėdinę pasaką patys.